Labukas, vakariukas, mergaitės ir berniukai, neklaužados ir neklaužadukai. Staigiai man visi nusiraminat, prisėdat ir viskas, paklausot pasakėlę. O buvo tai. Gyveno sykį labai neturtingas ir dėl to labai nelaimingas žmogelis. Ir ką jūs galvojat? Tvarko jisai, žinai, vieną dieną savo senam sandėliukė. Ir suranda Aladino lempą. Patrina biškį ir išlenda iš jos pošniausias džinas. Tai jau dabar pagyvensiu, tai jau dabar išsipildysi mano trys norus. Apsidžiaugė žmogelis, sako stop, nuramino į džinas. Man atrodo, tu per daug kažkokių pasakų prisiskaitėjai. Tu apie naujausią tvarką girdėjai? Tai va, žinok. Man Europos Sąjungos teritorijoje pagal reglamentą galima tik vieną norą išpildyti. Ir tai, aš po krūvas deklaracijų turiu pildyti ir dar mokesčių susimokėti, jeigu ką. Nu gerai, galvoju tada vieną norą, atsakė žmogelis. Tai sako, neskubėk taip. Vėl nusodino į džinas. Tu galvoji, man pandemija finansiškai neatsiliepė? Pas mane norų sąrašas dabar labai ribotas. Realiai gali rinktis iš dviejų dalykų. Gali imti arba žuvį, arba meškerę. Viskam kitam tiekimo grandinė sutrikusi. Šiaip tai visai mielai aš tą žuvį paimčiau, bet protingose knygose rašo, kad meškerė imti yra protingiau. Gerai, supratau. Šia tau meškerė ir aš varau. Padavė džinas žmogelių meškerykodį ir sulindo blukš atgal į butelį. Pasiemė žmogelis tą meškerę ir nuėjo prie tvenkinio. Nu, greitai suprato ten iš karto, kad beveik, kad ir rytės geresnės reikia, į valas per plonas, į plūdėlę stovi. Tai teko žmogeliui pėdinti į žvejybos parduotuvę ir už savo pinigėlius normalią įrangą susipirkt. O moralas pasakėlės būtų toks. Duok žmogui žuvį ir jis bus sotus visą dieną. Duok žmogui meškerį ir jis visus pinigus ant ryčių išleis. Netikit manim. O gerai, jeigu manim netikit, paklauskit. Pauliaus Korsako. Ar Mariaus Mikutavičiaus? O dabar viskas marš miegoti, nes jau tikrai mažiausiai norėtumėt, kad aš jums žuvį duočiau. Kai duočiau karšį per pakaušį, viskas, labanak!